Sveiki sugrįžę į naują dieną dar kartą. Taigi, kaip ir minėjo prieš pertrauką, vakar paaiškėjo, kad Jonavos merui Mindaugui Sinkevičiui teisėsauga pareiškė įtarimus dėl galbūt neteisėtai pasisavintų tarybos narių skirtų lėšų. Apie situaciją šiandieną kalbame su Seimo nariu socialdemokratu Juliumi Sabatausku. Labą dieną. Labą dieną. Taigi, pradėkime nuo to, kokios apskritai nuotaikos dabar partijoje, nes Mindaugas Sinkevičius yra partijos vicepirmininkas, vienas turbūt geriausiai ir dažniausiai matomų partijos veidų visuomenėje. Tai kokios tos nuotaikos vyrauja po vakarykščių žinių? Na, nežinau, kokios nuotaikos, turbūt ne pačios geriausios nuotaikos, nes apskritai tie dalykai, dėl kurių pareikšti įtarimai, nedaro garbės niekam. Ir mes esam dėl to pasisakę ir partijos suvažiavime priėmėm rezoliuciją, kad iš tikrųjų nepritariam, smerkiam tokius dalykus. Tačiau dabar, kai yra pareikšti įtarimai, tai faktas tas, kad tai yra baudžiamo proceso, ta ikiteisminio tyrimo pradžia, kai jau yra įtariamasis, kuris leidžia teisėsaugos instituciją matyti tam tikrus veiksmus, tai yra ištirti visą, kaip yra iš tikrųjų, ir bus atsakyti visi klausimai, ir vylėmės, kad tie atsakymai atsiras kuo greičiau, na ir bus atliekamas tyrimas sąžiningai ir skaidriai. Mes pasitikim teisėsaugai. Mindaugui Sinkevičiui pareikšti įtarimai dėl piktnaudžiavimo, dokumentų suklastojimo ir turto pasisavinimo. Tam vadinamajam čekiukų skandale Mindaugas Sinkevičius yra trečias asmuo, kuriam pateikti tokie įtarimai. Ar nemanote, kad atsižvelgiant į tai, kad čekiukų skandalas paveikė labai daug savivaldų, šie kaltinimai, įtarimai yra kiek per aštrus, ar vis dėlto tas pasitikėjimas teisėsaugos institucijomis yra visiškas, 100% ir nebejojate jų darbo? Negaliu komentuoti kaltinimo, nes pirmas dalykas nesusipažinęs su byla ir, kiek žinau, ir be prokurorų leidimų niekas negali tos informacijos atskleisti, kaip yra ten iš tikrųjų. Iš kitos pusės mes, kaip minėjau, pasitikim teisėsaugą. Ir tiek prokuratūra, tiek teismais. Ir kad manau, kad atsakymai bus gauti ir tai bus padaryta nelyg vilkinant. Iš kitos pusės suprantu, kad jeigu yra daugiau tarybos narių, o tarybos narių, kiek mes iš to situacijos, kur skaidrinam, vadinasi, ten iš tikrųjų minimi daug tarybos narių, tai vadinasi, tyrimo apimtis yra didelė, bet jeigu kalbėti dėl Mindaugo Sinkevičiaus, jis tikrai nėra tas, kuris daugiausia turbūt yra, jo labiau, kad jis, kaip ir sakau, viešai jau kreipėsi pats į visuomenę, dar vasarą ir atsiprašė, ir netgi iš dalies pripažino savo kaltę ir gražino apie 4 000 eurų, tai šiuo atveju žinom, kad tokių gražinimų būta ir iš kitų asmenų, ir netgi iš 2 ministrų. Viena ministra net keliagubai daugiau žino tų pinigų, taigi situacija yra tokia, kai buvo nustatyta savivaldoje savarankiškai nustatyti tvarką, tai mes matėm, kad yra 60 skirtingų tvarkų, tai dabar Seimas tą klaidą ištaisė ir dabar yra nustatyta visiems vienodai. Ir manau, kad tokia situacija daugiau ateityje nebepasikartos, o dėl to tai iš tikrųjų tenka tik apgailestauti, kad tokie procesai vyko. Kai kurie politikai stebisi, kodėl čekiukų skandalo įkarštyje Sinkevičius apskritai kandidatavo į savivaldybių asociacijos prezidento pareigas, sako, galbūt vertėjo susilaikyti. Kaip jūs vertinate tokią kritiką, galbūt tokius pareiškimus politikų Sinkevičiaus atžvilgio? Na, aš manau, kad tie politikai turėjo tada pasakyti tokį dalyką, savo vertinimą ir savo nuomonę, ne dabar. Ir galbūt iš tikrųjų nevertėjo kandidatuoti į savivaldybių asociacijos vadovo pareigas, bet tai jau praeitas laikas, jau to jo nebeištaisysi. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininkas Saulius Skvernelis
teigia besitikintis, kad dėl čekiukų skandalo pradėtų iki teisminio tyrimo aktyvioji fazė nesutaps su netrukus prasidėsiančiamis rinkiminėmis kampanijomis. Kaip Jūs manote, ar visa ši situacija gali komplikuoti ruošimas rinkimams tiek Europos parlamento, tiek kitais metais vyksiančiais Seimo rinkimams? Na, jau ta situacija jau sutapo su rinkimų kampanijom, bent jau prezidento rinkimų kampanija jau prasidėjusi. Realiai pagal įstatymą jo labiau vyks kartu referendumo. Referendumo kampanija yra prasidėjusi. Iš kitos pusės jau už savaitės prasidės ir Europos parlamento rinkimų kampanija. Taigi, o iki Seimo rinkimų kampanijos oficialios pradžios liko ne tiek jau daug, 4 mėnesiai. Kaip manot, ar šita konkrečiai Sinkevičiaus situacija gali kaip nors paveikti jūsų rinkėjų požiūrį į partiją, nes labai dažnai būna, kad partijoms nuskambėjus kažkokių skandalų fone labai krenta tiek reitingai, tiek sudėtinga galbūt tampa išlaikyti tam tikrą rinkėjų dalį. Ar jūs neturite tokių nuogastavimų? Bet kokia informacija, kurį pasiekė rinkėją, jinai veikia jo nuomonę, formuoja jo nuomonę ir iš tikrųjų bet koks ir mūsų komentavimas tokioj situacijai gali būti vertinamas kaip poveikis teisėsaugos institucijom arba teismams. Todėl net ir praeitą savaitę po teismo, apeliacinio teismo, vieno iš nuosprendžių jau žiniasklaidoje matėm pranešimą iš teismų, kad jeigu politikai komentuos teisėjų sprendimus, tai gali būti net griežtai vertinama. Tai nuomonė bet kokia atveju formuojama. Tai faktas, bet kokia informacija pasiekusi rinkėja, ji kažkokia reakcija jo sukelia. Mums liko visai nedaug laiko, vis dėlto labai labai trumpai. Kalbant apie kitų metų rinkimus ir prezidento rinkimus, pats sakote, kad jau prezidento rinkimų kampanija prasidėjo, vis dėlto socialdemokratai savo kandidato dar neiškėlė. Reitinguose dominuoja Vilijos Blinkevičiūtės pavardė. Ar apskritai partija kalba apie kandidato poreikį, jo iškėlimą ir kada galbūt sprendimas gali būti priimtas? Partijos skyriuose aktyviai vyksta konferencijos susirinkimai, kuriuose diskutuojama dėl kandidato tiek į prezidento pareigas, tiek į europarlamentarų, tiek į Seimo narių, nes taip gaunasi, kad kažkuris tas laikotarpis persidengia ir nebėra laiko atskirai tą daryti ir apsispręs partija kitą šeštadienį, gruodžio 9 dieną per tarybos posėdį dėl kandidato į prezidentus. Aišku, galutinis sprendimas bus per partijos konferenciją, lygiai taip pat kaip ir dėl kitų kandidatų į kitas arba į europarlamentą ar į Seimą. Ačiū Jums už pokalbį. Su mumis buvo Seimo narys socialdemokratas Julius Sabatauskas. Dabar dėja mūsų laidos laikas jau išseko. Naują dieną kviečiame stebėti darbo dienomis nuo 13 valandos per Lietuvos ryto televiziją. Ačiū, kad šią valandą buvote su mumis.